Mityba išskiriama kaip viena iš visuomenės sveikatingumo sričių, kurios lygis 21-ame amžiuje drastiškai nusmuko. Net penktadalis visų pasaulyje ištinkančių mirčių yra susijusios su prasta, ne visavertė mityba, kuri gali išprovokuoti širdies ir kraujagyslių ligas, tam tikras vėžio rūšis bei antro tipo diabetą. Ir viso to dažnas palydovas yra viršsvoris. Taip pat prieš penkmetį nustatyta, kad net 11 milijonų žmonių mirtys iš dalies gali būti atsainaus jų požiūrio į mytybą rezultatas. Turbūt galėtumėm apie maistą kalbėti 3 dienas ir nesibaigtų tos kalbos ir jos būtų labai įvairios. Tada kažkaip norisi labai trumpai ir aiškiai pasakyti kelis akcentus. Nepaprastai svarbu suvokti, kad maistas tai yra energija, kad tai yra energijos šaltinis. Ir kad kiek mes jo gauname, tiek tos energijos gaunamos su maistu turi būti ir sunaudojama. Kai tik gauname daugiau, iš karto viskas atsideda mūsų kūne. Niekam ne paslaptis ir puikiausiai moksliniais tyrimais yra įrodyta, kad viršsvoris tai yra didelė rizika širdies kraujagyslių ligų, onkologinių ligų, judamo atramos aparato ligų, medžiagos apykaitų, cukraligės. Taip kad turime suvokti, kad valgyti turime tik tiek, kiek mums reikia, kad galėtume vykdyti ir būtume efektyvūs. Ir nereikia pamiršti dar vieno paradokso, kada mes pradedam laikytis dietų, tai organizmas suvokia tai kaip savotišką maisto trūkumą ir jisai galvoja, kad va dabar greitu laiku nebus to maisto. Ką jisai padaro? Jisai sulėtina medžiagų apykaitą. Kas labai svarbu, kitą kartą mes naudojam maistą, kuris tikrai yra ant tiek mūsų maisto pramonės perdirbamas, kad visos tos kalorijos yra be galo lengvai įsisavinamos. Ta pati, sakykime, avižinių dribsnių košė, ne? Tai juk jinai atrodytų puikiausias produktas, bet jis yra jau tiek apdirbtas ir tiek paruoštas, vadinasi, jau mes prarandam savo viso dalį virškinimo procento grandinių. Tai viena grandinė – maisto sukramtymas. Kam įkramtyti, galim praryti. Toliau skrandis. Skrandis mūsų pasiruošęs įskirti druskos rūgštį tam, kad tą maistą kaip įmanoma greičiau apdirbti, bet ir jėknai kaip savotiškai neįdarbinama. Vėlgi skrandyje maistas neusilaiko, jis iš karto patenka į 12 pirštę žarną. Vat ir tie tokie skubėjimai, tie tokie procesai net nesugeba suveikti visa hormoninė esanti sistema žarnyne, kuri mus informuoja, kad viskas jau tu pavalgiai. Todėl vėl kiti paprasti patarimai, bet to, kaip ir minėjau, saikas, svarbiausia yra saikas. Kitas nerealus yra patarimas, tai atsisėdus prie stalo, visada pažiūrėti ir pajausti tą maistą visais savo jutimais. Kada mes įjungiam savo visas jusles, tai sakykim, regą, klausą, uoslę, skonį, galima atlikti labai paprastą duonos pratimą. Suvalgyti riekę duonos įprastai, kitą duonos riekę paimti, pažiūrėti, įvertinti spalvą, dydį, paliesti faktūrą, paklausyti, įsidėti į burną ir vėlgi pagalvoti, o kaip ta duona atsidūrė ant mano stalo. Ir kiek žmonių turėjo įdėti savo pastangų, turbūt suvoksime ir pradėsime tai vertinti visai kitaip. Ir praeis laiko tarpas ir jūs laiku pajausite sotumo jausmą ir nereikės persivalgyti. Valgyti iš lėto, ramiai, dėmesingai mes dar labiau save apdovanojame. Sutuoktinius aktorius Larisą Kalpokaitę ir Joną Braškį ilgametė profesinė patirtis išmokė teisingai maistą vertinti po visokių su juo susijusių išgyvenimų. Štai kad ir tai, jog prieš spektaklį pats organizmas blokuoja poreikį pusryčiauti, o vėlų vakarą po spektaklio ar repeticijų negailestingai reikalauja maisto. O kur dar tos nuolatinės gastrolės su trumpais sustojimais degalinėse? Sustojam benzino kolonėlį ir kai tu suvalgai šitą maistą, pats didžiausias siaubas po to pagalvot, ką aš valgiu. Tas greitas maistas, kitas tik, na, žmogus pats savo ne priešas, bet darbas, viskas,
tas greitas maistas kenkia. Taip, jie organizmai vargšai, jie nusitekenti, o neusigrūdinė. Tokio pastojo graužatį būni. Man vienu metu buvo organizmos visiškai sustojusi kaip virškinimas. Praktiškai medžiagų apykaita buvo nulinė. Tai yra kažkokia tokia košmariška būsena, kai tu visą laiką sotus. Ir svoris mano augo, ten matyti dėl pastovaus streso, dėl amžiaus visokių pakitimų. Labai blogai jaučiausi. Man būdavo visą laiką aš pavargusi, visą laiką man silpna, aš trumpam galėdavau susikaupti, blogai miegojau labai. Tas susitikimas su gydytoje buvo pačiu laiku. Pačiu laiku. Žinokit, aš labai širai laikiausi ir aš per 8 mėnesius aš numečiau 23 kilogramus. Aš net nepastebėjau, kaip jie nukrito. Aš numečiau, bet ne dėl to, kad aš turėjau numest svorį, o dėl to, kad organizmą išjudint, kad jis pradėtų dirbti. Jisai pradėjo dirbti. Aš įprasčiau pradėjau maitintis. Mano raumeninas buvo labai susilpnėjęs. Tokie dalykai, jie gan pavojingi, bet aš su gydytojų priežiūra tai dariau. Mūsų mytybo sumažėjo labai, pavyzdžiui, bulvių. Padaugėjo daržovių. Dabar aš valgau ir valgau vaisius. Labai mėgstam sveikatingumo salotas. Aš mėgstu padaryti. Vat Jonas priaugina burokėlių. Ir labai skanių burokėlių, tokie pailgi. Tai burokėlių ir morkų naminių. Tai vat žalius sutarkuojam. Burokėlius, morkas, česnakas, su citrinos sulčių trupučiuką, saulėgražų trupučiuką, druskytės ir aliejukas. Norėtųsi grakštesniai būti. Bet kai pagalvoji, kiek tau metų, tai galvoji, sveikata brangiau. Man maistas reikalingas ir draugas tam, kad aš gerai jaučiausi. Dėl sveikatos ten sutrikimų kažkokio, jis nuvažiuoja į sanatoriją ir jisai gauna tai reguliariai tą maistą, kuris jam tuo metu pats naudingiausias. Sanatorija padeda bent trumpam laikui, kai tu nutrūksti nuo darbo, tau susireguliuoti, nors kiek čia didelis yra sanatorijos laiku privalu. Laiku pavalgyt, nepersivalgyt ir nestovėt visą laiką prie puodų. Negamint. Tu ateini, tau paduoti. Čia tiesiog poilsis. Kai tik atsiranda langas darbe, kiekvieną rudenį, čia, gal pastaruosius vat COVID-o metus, visada vieną arba du kartus išvažiuojam. Trim, penkiom dienom. Kai tik mes suvokiam saiką maiste, saiką savo gyvenime, saiką savo elgesyje ir įsiklausome į savo kūną, galim gyventi sveikai, laimingai ir gyvenimas tampa vėl mielas.